Na ką, labas visiems. Šiandien iš tikrųjų pradėsim dieną nuo to, kad važiuojam poliruot mašiną. Tai realiai viskas tengios pats daryt, kiek galiu, bet juodą spalvą nupoliruoti yra žiūri sunku. Ir realiai net neturiu tam įrankių dabar tinkamų. Tai jo, suradau žmogelį, kuris tai padarys ir pažiūrėsim iš tikrųjų, koks bus po to rezultatas. Pabandysiu paieškoti fotkių įmest, kad parodėt, kaip buvo prieš tai, nes dabar mašina šlapia, tai realiai nesimato, bet nieko baisaus nebuvo, tik tai kas prieš tai buvo kažkada poliravęs dar prieš man perkant, visa mašina realiai saulėje matydavos tokios bangos, kai, na, tiesiog normaliai nėra užbaigtas darbas poliravimo ir matos tiesiog tokios bangos ir apskritai visa mašina buvo nubraižyta, na, normalus nubraižymas nuo plovimo ir panašiai, kai tiesiog saulėje matos tokie mikroįbrėžimai, tokie puslankiai arba lankai arba rutuliai, visas paintjobas toksai apibraižytas, bet manau viskas susitvarkys. Ir, na, pavėsi, pavyzdžiui, nesimato visi šitie dalykai, tai mašina žiauriai gerai atrodo. Ir populiravimam panašiai taip, kaip pavėsi, taip atrodys ir saulėje. Tai turėtų būti žiauriai joda ir turėtų tokį šlapumo vos ne efektą, lyg šlapis automobilis būtų. Tai nežinau, man patinka tokia blizgi spalva. Tai ką, blekiam. Tai realiai, kur atvažiavau, saulė šviečia, nieks nelijo, tai vat, nežinau, vat, matosi tokie vat įbrėžimai, kurie saulėje matosi. Tai visi šitie turėtų pasnaikinti. Ir priekį taipaugi buvo čia tas dažytas bamperis ir, na, čia ta vieta yra tokia aštri, jeigu iš garso net galit girdėti, kaip skiriasi tekstūra, tai čia viskas turėtų susitvarkyti, kai mašina švari, realiai čia dabar lyja, tai visai jinai purvina. Tai visur yra tokie mikro pabraižymai, realiai, va čia vat labai gerai matos, kur saulė šviečia kaip šiftinės spalvos, tai jo, visi šitą dalykai turėtų susitvarkyti, manau, tai žiūrėjai laukiu. Nes atrodys tikrai gerai, na ir poliravimas yra žiauri gerai dažams, apsaugo pindžiobą ir padaro jį ilgamžiškesnį, tai tas tik tai įsigera. Nu va, atsipoliravo realiai, dabar nėra saulės, tai nesimato tie įbrėžimai, bet jeigu aš tarkim pašvieščiau, tai kaip matot, nebėra jokių įbrėžimų tokių mikro, tai jeigu ant savo arba va, tėvų mašinos pašviestume, taip su pružiku tamsoj, kai mašina pavėsi, tai tikrai matys visokiausių įbrėžimų, aišku, čia jau irgi greitai atsiras, bet dabar nusplovo mašiną, dar šlapia, bet realiai va taip atrodo ir nudžiuvus, nes čia daug, kaip mat, vidury visiškai sausa yra, o kaip tik ir saulė išlindo, tai kaip mat, galim pakreipti kažkaip į saulę, tai nebesimato jokių įbrėžimų, kas yra žiauriai nice. Tai realiai žiauriai džiaugiuos, kaip gavos visas dalykas, aišku, čia buvo netobulumų, pačio kėbulo yra tokių įbrėžimų, kurių neina taip lengvai ištaisyti, pavyzdžiui, ant bagažinio, štai čia buvo keli tokie realiai, bet, na, va čia dar yra, jie buvo gan ryškiau matomi, tai jie tokie jau gilus įbrėžimai neužsitaiso, bet jie dabar yra daug paršiau matomi, čia buvo vienas toks netobulumas žiūrus kėbulo, nežinau, ar matosi ant kameros, bet čia yra įbrėžimas jo matosi. Tai jis irgi buvo gal du kartus platesnis negu dabar, tai realiai labai atsigavo visas pindžiobas, visas kėbulas atrodo milijoną kartų gražiau, tai nuo praeitį video dar pasikeitė stabdžių suportai, nudažiau, perdažiau tiksliau iš naujo, biški kitokiais dažais. Su garažiukė, tai va, prasidės įdomi dalis. Turiu naujus ratukus, tai skirtingų pločių, Style 359 replikos, nes originalus, aišku, kainuoja kosmosą, tai pažįstamas turi tos pačios firmas replikas ir važinėja jau gal 3 metus, tai jokių problemų neturi, tai manau ir man nebus. Galim čia išsipakuoti po truputį ir pasižiūrėti, tai skirtingų pločių, J9 ET35 ir R18, tai o priekį, kaip ir originaliai buvo, dabar 8 J ir išnešimas 35. Taip pat pasimėm ir naujas padangas, tai gal adėsim 255, realiai nežinau ar tilps, nes kiek žiūrėjau forumuose, tai
Tai kiek žiūrėjau, tai tik tai su 8,5 jo ratlankių pločio telpa šita padanga. Tai gali būti reikės šiek tiek valcuoti arkas, na, arba galą tiesiog laikyti aukščiau, bet bus matyti, na, o priekį dėsiu standartinės, tokios kaip ir dabar buvo 225, o į galą 255, tai ką, varom užsimontuoti viską ir žiūrėsim, kaip atrodo mašinas. Tai turim sumontuotus ratukus, realiai du atsiritinau čia, nes ten, kur visi kiti padėti, labai pučia vėjas, tai tikiuos, kad labai nesigirdės vėjas, tai realiai gražiai užsimontavo, nieks nenusibražė čia šiek tiek purvino, nes užtipė tokio kaip tepalo, kaip kažko, kad nelykintų paskui tiesiog oro, tai viskas gerai, įdėjo ventilius, sidabrinis kažkokis paprastus, ir jo, tai matos, kad šitas ratas yra giliau įlindęs centras, šitas labiau išlindęs, bet realiai, kai užsidėjo padangus, tai žiūri, pasikeitė vaizdas. Daug gražiau dabar atrodo, bent jau man. Tai galima matyti pločio skirtumą realiai. Tai šitas turėtų būti vienu coliu platesnis ratas. Na, padanga kažkur 3 cm, man atrodo, platesnė gaunas, nes čia 225, o čia 255. Tai bandom kelti siūčių mašiną ir montuoti padangas. Tai realiai, kodėl aš būtent kitus ratus pasėmiau, tai galiu parodyti iš karto. Aišku, šitie, kai mat, visi nubalnuoti, jau tokia pirkauta mašina, tai nelabai gražiai atrodo. Ir labai yra didelis tarpas tarp arkos ir padangos, tai šitie ratai išneš padangą labai išorę. Ir turėtų būti daugmaž su lyg arka, o dabar, kaip mat, iš viršaus, kai žiūriu, tai ratas yra kažkur giliai viduj. Galia dar ne taip žiauriai, bet priekė, tai žinokit. Tragiškai atrodo bent jau man, kai tavasime iš viršaus žiūrint ir ratas visiškai dingsta realiai. Taip pat iš galo žiūrint irgi matos, kad ratas yra visiškai viduj, o kur arka eina. Tai realiai šitie ratai turėtų išsinešti išorę ir turėtų atrodyti kur kas geriau mašina. Atrodys platesnė, šiek tiek agresyviau ir aišku purvus labiau drabstys ant šono, ypač per lietų, bet ką padarysi. Tai ką, užsidėjo ratas, žiauriai gerai atrodo, žinokit, išlindęs yra kur kas labiau, realiai su ligarka, bet norint dropint, manau, reikės valcuoti arką šiek tiek, jeigu norėsim šiek tiek daugiau dropint, aišku, čia įsidės centras bombo, turiu bombo centrus naujus, tai biškai purvinė ratlankiai po montaškės, bet atrodo žiauriai gerai, eikit savo belinkai gerai atrodo, bent jau man, atsiprašau labai, jeigu girdysiu vėjas, nes pizda, uraganas pas mane čia kažkoks. Tai pažiūrėkit, kaip iš galo išlindęs ratas iš šono yra. Maždaug kur arka baigėsi ir kur ratas. Ir tada toj pusėj, kur nieko nedarėm. Tai ratas labai viduj, arka tiesiog tuščia. Aišku, taip pasidarius greičiau mašiną nusitaškys purvais. Čia į šitą vietą viskio akmenukų daugiau klius nuo padangas.
Taipogi ir čia visur daugiau akmenukų klius, bet reikia aukotis, tai toks dalykus reikia stebėti, žiūrėti, kad nenusidaužytų, jeigu kas pasitvarkyti ir viskas bus ledus. Na štai priekis, realiai priekis nėra taip žiauriai išlindęs kaip galas, kaip matot, fitmentas galėtų būti ir geresnis, tai galbūt pravirstų kokią pusės ar vieno cimo rastavkę, galbūt įsimesim vėliau. Na, bet šiaip gražiai atrodo. Čia gale paleis sparną irgi šiek tiek yra išlindęs realiai. Tai nežinau, ar daugiau darysiu, čia mums patyti ateity, kai šiek tiek pavažinėsiu. Bet realiai žiūri, gerai atrodo, nežinau, bent jau man. Parašykite komentarus, kaip jums šitie Style 359 ratukai. Dar čia taipogi šitą vietą dedusim ženkliukas, bet nežinau, dėsiu. Realiai nelabai verta, manau. Nu, čia dar reikia įsidėti BMW centrus. Na, dar vienas dalykas, prieš užmetant šitos ratus, tai pažiūrėkit, kiek svarelių pridėjo čia. Tai prieš pirkant kinietiškas padangas, turėkit omeny, kad tikriausiai jos bus nelabai gerai išbalansuotos ir ant ratlankio prisiklijos nemažai svarelių, bet kažkaip jie net nesimato iš tikrųjų iš išorės, tai man kaip ir nėra didelio skirtumo. Tai nežinau, ar minėjau, bet čia 20 metų padangas, tai dabar greitai susimetu šitoj pusėj ir kaip ir viskas bus su padangu. Na ką, gerai, tu sudėjom. Realiai, ko dabar norėtųsi, tai kma, čia yra gan didelis tarpas, sakyčiau. Nu, 3 pirštai mano telpa. Realiai 3 pirštai, purvini pirštai telpa. Tai mano storio pirštai, tai realiai 2,5 telpa. O priekis vapšė visą laiką būdavo daug didesnis tarpas. Nu, realiai 4, beveik telpa 4 pirštai. Tai ko dabar reikėtų, tai dropuko tokio gražaus. Ne per žiauraus, kad galėčiau važinėti normaliai, bet dropuko reikėtų. Na, o kalbant apie dropuką, tai reikės šiek tiek palaukti, nes neturiu dar visų dalių realiai ir manau nespėsiu šiandien visko pasidaryti per vieną video, tai štai mano lovo su bimbiu, tai galim pažiūrėti viską, ką liko pasidaryti, realiai visko nevardins. Būtų jodus grotelės įsimest, kurias čia turiu, tada čia yra priešrūkinio dangteliai tokie, ką žinau, turėtų būti, bet pas man nebuvo įmesta. Paskui čia kažkaip pingponginiai poskiai, kurios turiu gal metus laiko ir kai pasijungiau, nežinau, keistai atrodo, bet vėliau parodysiu galbūt. Tada, ką norėčiau pasidaryti, čia yra plevelė 5D, vinyl wrap'as, norėčiau apsiklijuoti shadow line'ą jodai, kad su visą mašiną, nu, nežinau, man kažkaip pat naujino mašiną vien tik tai. Paskui turim naujas poskių lempas, nes pas mane, kadangi jie visą laiką šviečia, tai jos nublunka, per metus laiko kažkur nublunka ir tada baltai šviečia, kas yra gan lievai. Gerai, ką aš dar? Aišku, ratų centrai nauji, nes ten tiesiai jau normaliai yra apibraižyti. Realiai vis skaičiu spotus, nes nerandu tokios vietos, kur nepūstų normaliai vietas, vėjas, tai OG subscriberiai žino šitą vietą, tai manau, nieko nelaukia. Galim pasimt tos posūkius, pabandysim uždėti, iš tikrųjų pažiūrėsim, kaip atrodo dabar šitie seni. Tai seni, aišku, jie čia jau gyvenimo matė, saulės matė, visko matė, daug metų, tai pagelti yra realiai. Tai maždaug taip atrodo, kaip jie šviečia dabar. Ir realiai dėsiu juodus, na, galbūt pirmiausia reikėtų juos parodyti jums, tai tokie posūkiai, realiai visiškai juodi. Tai atrodys jie tikrai gerai, bet kaip jie šviečia, tai man nelabai patinka realiai. Tai nežinau, parašysi komentaruose, ką jūs galvojat. Na, realiai kodėl juodus, nes šitas sidabrinis šūdas aplink langus irgi bus juodas. Tai yra tu žadėjau dažyti Hyper Black spalva. Na, jinai nėra juoda, jinai yra tokia kaip grafito spalvos, tai nes juoda nudažius, tai nebesimato realiai pačio ratlankio. Važiuojant ar iš toliau, tai šitas daiktas labai paprastai nusima. Aš realiai čia nedarysiu tutorialą, bet pasistumė ir tiesiog pasikelia. Tai, nežinau, čia su viena ranka tikrai nėra lengvai padaryti labai, bet tiesiog, mat, pasistumė visas šitas daiktas, atsikabina ir išsitraukia nieko sudėtingo realiai. Aš, aišku, durdelis ne į tą pusę bandžiau atkabinti, tai su viena ranka nėra taip ir sunku, tai paprasčiausia fiškė, realiai kaip šitas daiktas pasijungia, tai mums reikia su viena ranka, čia tas masteris, būsiu greitai. Užtosiu gal vėją šiek tiek, nes labai girsti su viena ranka, tiesiog pasaki, išsitraukia šitas daiktas ir
tą lemputę ištraukti reikia ir įstatyti šitą gaidį ir viskas. Nu tai va, realiai, va tokie pingponginiai posakiai, sekvenciniai ir pažiūrėkit, net nepriglunda, realiai, net taip pat stovi kaip senasis ir čia yra sparne toksai įdubimas, tai nuvalios viską, čia atrodytų kaip įlenkimas. Turbūt aš juos nuimsiu ir uždėsiu senus ir pabandysiu rasti tokius pačius su tamsintų stiklų tiesiog. Arba pats kažkaip užtamsinsiu, pabandysiu atnaujant, nupoliruoti šitą stikliuką mažą. Nors jisai turbūt kainuoja po euro šitas posakis. Tai jo, manau šitos imsiu žemyn ir skipinsim šitą dalyką. Nes atrodo čip, labai labai čip atrodo. Kitas, ką užmėsim, tai manau bus šitie dangteliai prie šūkų. Priekiniam bamperį, tai tiesiog toksai apvodas aplink lempą, jisai originaliai eina, tai aišku, jį pamesti yra gan nesunkai, daug nekainuoja jisai. Tai išpakuosiu šitą čizas. Maišeliai dėtas tokį, kad net išimt neina normaliai. Su viena ranka, aišku, viską daryti sunku, na, žodžiu. Esmė, suprantat, paprastas glosi toksai. Paprasčiausiai glosi plasmasę, mat yra klipsai, užsifiksuoja jisai ir tiek. Tai vėl kitas botas, tavo taip, atrodo maždaug čia šitų dalykų. Su viena ranka tikrai neįdėsiu, o atrodė prieš tai štai taip, man čia tiesiog tvirtinasi šitoj vietoj su varžtu prieš rūkas, o šitas daiktas užsideda taip ir maždaug viską uždengia visus tos dalykus, daug švariau atrodo. Yra ir tokių, kurioje uždengia ir šitą skylę ir padaro tokią mažesnę, maždaug prieš rūko dydžio. Tai irgi gan gerai atrodo, bet manau, šitos užsidėsiu ir bus gerai. Na, štai ir paskutinį idėjau labai greitai tiesiog ant klipsų, jokio varžtų nieko. Ką tik skambino kurjeris, iš tikrųjų yra atvežt trūkstamas dalis koilam. Tai, o dabar ką padarysim, tai turiu juodas grotelės blizges, tai įsidėsim jas. Čia jas atfiksuot labai paprasta, nežinau kaip čia jums parodyti geriau, bet na, yra tiesiog klipsai visokiausi, kurios su paprasčiausiu atsuktuvu galima plokščiu atkabint ir išsiema gražiai kartelis. Jau visu buvęs išėmęs aš jas vieną kartą, tai tik tais reikia labai atsargi, nes šitą plasmasę gan sena būna ir gan trapi, tai labai lengva yra sulaužyti. Štai dar viena dėžutė smulkmenų, kurių turės palaukti kito video. Štai grotelės, realiai viškai jau į garažą, kad tas vėjas taip nepūsto ir galėsim dėti. Tik tais, čia kaip matai, iš šono matys tokie pipsiukai, štai šitie iškilę. Tai jos galvoju, reikia nušlifuoti dabar greitai prieš dedant, nes kitaip taip biškai kampu žiūrint, jie matys, tai nežinau, tokia smulkmena, bet sutvarkysiu greitai. Na tai šitoj pusėj grotelės žiūri, gražiai užsidėjo tobulas fitmentas realiai, o šitoj pusėj neina įdėjo dėl šito gaidžio, jisai kliūva į grotelių viršų, tai nežinau, reikės bandyti kažkaip pataisyti šitą dalyką, gal išpjaut grotelės arba kažkaip pakreipti šitą į kitą vietą, kažkaip perdėt, nu žodžiu, sumastysiu. Na tai teko pamodifikuoti šiek tiek kapoto tvirtinimą, na čia netvirtinimas, čia tiesiog kaip antra spina, kuri leidžia pakelt jį, tai nuzulinau šitą kraštą su bulgarkė neblogai. Na, ir nudažiau juodai taipogi, kad nesimatytų. Ir čia buvo, tuoj parodysiu, čia buvo maždaug šito kojelės, tai taip. Tai ją irgi vapšė nupjovau. Ir čia su pirštu eis prieit, užkabint, nes realiai, neina, kitaip uždėti grotelį, tai arba grotelės nepritaikytas normaliai, nepagalvota, arba šita spina netokia. Bet ko gera grotelės, nes pingpongai darė, tai ir grotelės reikėjo įpjauti, bet šita dalis nesimato, nes užsidengė su šituo ir kaip ir viską normaliai liko tik įsidėti. Na ką, su grotelėm viskas realiai nebuvo sudėtinga įdėti, tik tais šitas reikėjo modifiant ir aišku, tas yra vėžys, bet pas man šitas šudukas, kur čia kapotui pakelt, vis laik būdavo išlindęs, dabar realiai net neina suprasti, kuriusiai, tai čia realiai šitas daiktas, su kuo pasikels dabar kapotas atidarius, tai bandžiau, viskas normaliai, nėra sudėtingai, tai kaip ir viskas ok. Nežinau, juodas gražiai atrodo realiai. Pats Shadow Line'as, tai su ratais visai gražiai žiūrisi, bet manau, reikėtų aptraukti plėvelę vis tiek juodą. Turėtų dar geriau atrodyti, nes, nu, nežinau, bent jau man tai su Shadow Line'as su ratais, tai gražiai žiūrisi. Kažkaip derinasi spalvos. Tik tais gal problema ta, kad tas pats Shadow Line'as, kaip matot, yra toksai grinai išblukęs, pavyzdžiui, čia toksai, o va, čia gal geriau matysis. Čia, kaip matote, yra jis tokios kaip net tekstūra tokia turi, tai aš ir, pavyzdžiui, palyginkit su šituo, šitas yra daug gražesnis. Nežinau, kodėl čia taip įvyko, kodėl būtent šitas tiek išbluko daugiau, o šitas viršutinis mažiau. Aišku, čia gal saulės spinduliai netaip gerai krenta, tiesiog kaip ant šito apatinių, bet jo, žodžiu, jis nėra vienodas, nėra puikios būklės, tai manau. Šiam kartui bus tiek kažkur dinga
pabaiga, kurią buvau nufilmavęs. Tai žinau, kad šiek tiek drebėjo vaizdas, nes nėra kameroje stabilizatoriaus, bet kitame video jau turėsiu kitą kamerą ir vaizdas bus milijoną kartų geresnis. Tai dėkui, kad žiūrėjot ir susimatysim kitame video. Iki.